Pirmadienį infostudijoje žiūrėkite. Šiauliuose moters ir vaiko klinikoje pirmą kartą paminėta pasaulinė neišnešiotų naujagimių diena. Ta proga klinika sulaukia itin svarbių dovanų. Maldomis pagerbta žuvusiųjų eismo įvykiuose atminimas. Šiemet Šiaulių apskrities keliuose jau žuvo 16 žmonių. Šiauliai ruošiasi didžiosioms metų šventėms, pradeda dabinti pagrindinė miesto eglė. Sveiki gyvi, prasidėjo nauja darbo savaitė, tad jūsų dėmesį pirmadienio naujienos kviečiame žiūrėti. Respublikinė Šiaulių ligoninės moters ir vaiko klinikoje pirmą kartą paminėta pasaulinė neišnešiotų naujagimių diena. Šioje ligoninėje kasmet gimsta daugiau nei 100 anksčiau laikui pasaulį pasibeldusių mažylių. Pasaulinė statistika rodo, kad neišnešiotas gimsta kas 10 kūdikis. Moters ir vaiko klinikoje gimstantiems ankstukams nebeingių žmonės ir lopšelis darželis pušelė atvežė ir įteikė 100 itin reikalingų vilnonių kojinyčių ir kepuraičių. Klinikai padovanotas ir neišnešiotiems naujagimiams skirtas plaučių ventiliavimo aparatas. Respublikinė Šiaulių ligoninės moters ir vaiko klinikoje naujagimių intensyvios terapijos skyriuje esantis inkubatoriai itin reikalingi pasaulį per anksti pasibeldusiems naujagimiams. Kasmet Šiauliuose gimsta daugiau nei 100 neišnešiotų kūdikių. Pasak gydytojų, ankstukams reikalinga itin kruopšti medicininė priežiūra, mat sveikatos būklė lydi įvairios rizikos. Gali būti, kad jiems ir visiškai nebus jokių pasekmių, nebus jokių lydimųjų reiškinių ir sėkmingai su mamyte išvažiuos namo. Tai čia eina kalba apie 35-36 savaičių neišnešiotukus. Bet jie neišnešiotukai, kurie yra tikrai giliai neišnešioti, tai yra iki 28 nėštumo savaitės ir sveriantis kilogramą ir mažiau, įvairių lydimųjų reiškinių tikrai gali likti. Jie nuo pat pradžių nemoka ir nei kvepuoti, nei valgyti, ryti, čiulpti ir netgi kūno temperatūros nepalaiko patys. Tai jiems pagalbos reikia labai daug. O tie ilgalaikiai reiškiniai gali būti jų įvairių, jie yra sekami daug metų, iki pat praktiškai mokyklos juos reikia sekti. Pasak gydytojas, priešlaikinį gimdymą gali įtakoti daug faktorių. Iš anksto nuspėti, kad prasidės priešlaikinis gimdymas, praktiškai neįmanoma. 9-mečio Pauliaus grojusio smuiku pirmą kartą klinikoje surengtoje pasaulinėje neišnešiotų naujagimių dienoje mama pasakojo, kad sūnus į pasaulį pasibeldė staiga. Gimdymo skausmai išklupo visiškai netikėtai, kai nėštumas siekė 34 savaitės. Medikė dirbančiai moteriai nekarta pačiai susidūrusiai su priešlaikiniais gimdymais, toks netikėtos sūnaus gimimas sukėlė šoką. Begalinis nerimas ir man kaip mamai buvo begalinė kaltė. Aš kažką netaip padariau. Kažkur padariau klaidą, kad aš negalėjau savo vaikučio išsaugoti iki pat galo. Kaltė, turbūt, sekė pusę metų, tai tikrai. Pasak asociacijos neišnešiotukas vadovės Astos Radzevičienės, tokių istorijų Lietuvoje labai daug. Tėvus užklupusi nežinomybė ir baimė dėl vaikelio gyvybės ir ateities, nepakankamas švietimas ir įvairios pagalbos trūkumas pagrindinių uždaviniai, kuriuos asociacijai tenka spręsti. Asociacija įvairių projektų ir geradarių labdaros dėka stengiasi aprūpinti ligoninės reikalingą įrangą. Dovanų sulaukė ir moters ir vaiko klinika. Ko jums trūksta? Ko gyvybiškai trūksta šitai ligoninė? Ir mes išsiaiškinom, kad trūksta ventiliuojamo aparato prie transportuojamo inkubatoriaus, kuris yra gyvybiškai svarbus. Nes mums, kaip tėvams, yra labai svarbu, kad tas vaikelis pasiektų ligoninę, kurisai bus gydomas toliau, kiek įmanoma geresniems sąlygom. Į kliniką nebeingi žmonės atvežė pačių primėgstų ir ankstukams itin reikalingų vilnonių kojinyčių bei kepuraičių, kurias netikėto gimdymo užklupti tėvai dažniausiai nespėjo pasirūpinti. Pats itin mažos kojinytės mezgės Robertas Šakalys su pagalbininkais klinikai padovanojo net 130 porų. Vakarais, kai atsisėdi prie televizoriaus, tai kaip ramina, tai žinok, tai vaistai pats geriausia, kad mezgi kažkam žinai su viltim, kad kažkam tau reikia, kažkam gali padėti, kažkas žiemą apsimaus. Čia mes turim biškį didesnių, kad galėtų ir vaikų namams atiduoti, gal šeimos, kurios neturi. Kvietimui pasirūpinti neišnešiotais naujagimiais liko nebejingas ir ne vieną tokių ugdytinių savo bendruomenėje turintis lopšelis darželis pušelė. Įsijungti šią gražią akciją pasiūlė mūsų vieno vaikučio mamytė, kuri buvo pagrindinė organizatorė šios akcijos. Ir tiesiog pasiūlė, kad ar jūs nenorėtumėte prisidėti, mes organizuojame tokį gražų renginį, pasaulinio lygio renginį Šiaulių mieste pirmą sykį. Na mes aišku su malonumu įsijungėme, mūsų visa bendruomenė įsijungė. Mes atvežėm dovanų šiandien, mūsų numezgė mamytės, tėveliai, močiutės, 57 kepurytės ir lygiai tiek pat porų kojinyčių. Tiek į mūsų mezginius įdėta visa mūsų meilė ir pas geriausias palinkėjimas šitiem vaikučiam, kad tik jie auktų stiprus ir sveiki. Už kiekvieno ankstuko sveikatą ir šviesią ateitį pirmą kartą Šiauliuose minėtos pasaulinės neišnešiotų naujagimių dienos dalyviai į dangų paleido ir simbolinius balionus.
Kasmet 3 lapkričio sekmadienį minima pasaulinė diena žuvusiesiems keliuose atminti. Vakar jie minėjo ir Šiaulių apskrities policijos pareigūnai, kuriuose žuvusių atminimai laikyto šventosios mišios uždegtos žvakutės. Po mišių pareigūnai gyventojams dalijo atšvaitus, bendravo su jais. Šiemet Šiaulių apskrityje eismo įvykiai jau nusinešė 16 gyvybių. Kasmet 3 lapkričio sekmadienį visoje šalyje minima pasaulinį dieną žuvusiesiems keliuose atminti. Kiekvienais metais aukų atminimą pagerbė ir policijos pareigūnai. Kužiuose aukoto šventųjų mišių metu melstasi už gyvybės avarijose praradusių žmonės, jų artimuosius. Mišiuose dalyvavę vaikai garsiai svarstė, kieno ir kokios klaidos turėjo įtoko šių žmonių žūčiai. Gal neapstairė keliuose, bet taisyklių kelio. Ir nėjo per pešiųjų perėjo, gal per šviesoforą ėjo raudonas spalva, kai degė. Neatsargiai vyruoja. Pestieji. Nesidairo, nežiūri, ar mašinas važiuoja. Pasak policijos pareigūnų, vaikų žodžiuose tikra tiesa. Štai prie bažnyčios altoriaus dega 16 žvakių. Tie gyvybių šiais metais nusinešė eismo įvykiai Šiaulių apskrities keliuose. Ruošiamės renginiui buvo žuvę tik 14, dabar jau ir 16. Praeitą savaitę žuvo 2 žmonės. Jeigu žiūrint ilgųjų periodų, tai žuvo gerokai mažiau. Prieš 10 metų žudavo žymiai daugiau žmonių, bet žinoma netenkina ir vieno žmogaus žūtis. Jeigu žiūrint pagal eismo dalyvių kategorijas, tai žuvo 8 pestieji ir 8 vairuotojai. Iš 16 žmonių, 12 žmonių žuvo dėl pačių veiksmų. Tai yra, jie patys sukėlė eismo įvykį ir patys buvo kaltininkai. Tragiškų eismo įvykių metu daugiausia žuvo vairuotojai ir pestieji. Pestieji, žinoma, dažniausiai kerta gatvę, važiuojama dalį neleistinoje vietoje. Tai 4 pestieji žuvo dėl to, kad ėjo per gatvę draudžiamoj vietoj, magistraliai per gatvėje. 6 vairuotojai žuvo dėl to, kad viršio leisina greitį, nesuvaldė automobilio, nuvažiavo nuo kelio ar išvažiavo į priešpriešinį eismą. 2 pestieji žuvo pešiųjų perėjose. Anot policijos pareigūnų, pasaulinė diena žuvusiesiams keliuose atminti visada stengiamasi dar ir dar kartą gyventojams priminti apie būtinybę įvairiausiais būdais užtikrinti savo ir aplinkinių saugumą keliuose, kad tragiškų nelaimių būtų kuo mažiau. Vykdyti prevenciją pareigūnams kasmet padeda socialiniai partneriai. Atšvaitus, liemenes ir knygeles nuolat dovanoja valstybės įmonės kelių priežiūra Šiaulių padalinys. Prisideda kelių direkcija, susisiekimo ministerija ir kiti socialiniai partneriai. Atkreipti bendruomenį dėmesį eismo saugumas stengiasi bažnyčia. Įvykis, avarija, žūtis, jinai labai netikėta, labai staigi ir bažnyčiai, dvasininkijai, kunigams visada yra kaip ir pareiga visada priminti apie tą, kad na, mes būkime visada vienybėje su Dievu, nežinodami tos akimirkos, kada galime iškeliauti pas viešpatį ir elkimės atsakingai tiek gyvenime, tiek savo kelionėse, keliuose. Švietėjiška policijos ir socialinių partnerių veikla duoda rezultatų, žuvusių iš šalies keliuose kasmet mažėja. Štai Šiaulių apskrityje šiais metais žuvo 3 žmonėmis mažiau nei pernai per tą patį laikotarpį. Šiaulių vežėjų klubas švenčia svarbę sukakti 20 metų gimtadienį. Tai šventė svarbi visam miestui, mat vežėjai ne vien verslas. Tai darbdaviai, rėmėjai, kolegos, pagalbininkai. Dabar vežėjai džiaugiasi, kad prieš 20 metų sukurtas klubas kaip interesų ratų plėtimas tapo verslo konsultavimo klubu ir žinoma suartina kolegas. Šiaulių vežėjų klubas švenčia ir jiems patiems ir visam miestui svarbę sukaktį. Klubui 20 metų. Artūras Volbikas sako, kad 20 metis pralėkė lyg akimirką. Susirinkom į krūvą ir sakom, tai, ką žino vienas gerai, o jeigu tą patį žinos 10, bus dar geriau. Taip ir įvyko. Pirmasis teigiamasis buvo trumpas. Susirinko 7 ar 8 žmonės. Nutarė, kad reikia steigti. Šiaulių vežėjų klubo prezidentas sako, kad klubas padeda ir vežėjų verslo sėkmei. Vežėjų verslo sėkmė priklauso nuo beveik kasdien besikeičiančių aplinkybių ne tik Lietuvoje, bet ir visose užsienio valstybėse. Tai Šiaulių vežėjų klubas tai ir yra ta organizacija, kuris skatina vežėjų bendradarbiavimą, dalinimąsi patirtimi. Mes tarpusavėje nesame konkurentai. Vežėjai juokauja, kad pirma klubo steigimo idėja buvo tiesiog artimiau bendrauti, bet išsivystė ir rimta organizacija. Renkasi žmonės pagal pypkių turėjimą, pagal šautuvų turėjimą ir visi kažko didžiuojasi. Nu, tai ir mes didžiuojamės to, kad susirenkam ir turim mašinų skaičių, kurios važiuoja.
Anksčiau buvo, kad kas daugiau turi, tas lyg ir toks geresnis. Dabar geresnis tas, kurio mašinos geriau važiuoja, naudingiau. Tai va, to ir dabar pradedam skirtis. Nors klube nėra, kad ten didelis, mažas, pas mus visi turi po vieną balsą, ir jeigu turi mašinų ir daug, dviejų rankų nepakelsi. Susirinkę 40 klubo narių neretai sprendžia rimtas problemas, o jų vežėjų darbe netrūksta, ypač pastaraisiais metais. Jeigu tai, kas buvo prieš 20 metų, tai tiesiog buvo mūsų labai aiškios kryptis vakarai, Rusija. Praėjus 15 metų, prieš 5 metus situacija pasikeitė koordinaliai. Dabar verslas vystosi vakaruose. Tai yra apribojimai, auto draudimas vairuotojų, atlikti kasavaitinį poilsį sunkvežimio kabinuose, tai yra ir minimalaus atlyginimo taikymas tam tikrose valstybėse ir panašiai. Nemažai iššūkių. Jeigu vežėjų keliai pasuko į vakarus seniau, tai dabar darbuotojų tenka dairytis rytuose. Tais metais, kai mes pradėjom dirbti kurdamėsi, būdavo užsienietis, būdavo retenybė. Vienas kitas buvo, bet retenybė. Dabar 90% yra užsieniečiai, ar artimo užsienio, ukrainiečiai, baltarusiai, ir įmonėse liko tik 10% lietuvių. Šventinį vakarą klubo nariai dalyjosi ir gražiausiomis klubo veiklos akimirkomis. Per 20 metų kartu su klubu užaugo ir darbuotojų vaikai, net anūkai. Bet taip pat tai buvo ir bendravimas tarp šeimų. Ir kaip vat, vaikai, kai kalba, tai jie užaugus su šito klubu, nes laukdavo vasaros tų susitikimų ir taip pat švenčių vežėjų klubo. Ir aš manau, kad tai bendravimas tarp šeimų, tarp mūsų pačių, buvo pati didžiausia nauda, kuri ir galėjo būti. Vežėjų klubo 20-mečio iškilmės sulaukė garbingo svečio. Meras, kaip įprasta, per gimtadienį atvyko nešinas tortu. Rinkėjimų metas, bet iš čia kalbėkim gal apie 20 metų labai svarbios veiklos Lietuvoje ir Šiauliuose. Tai duok dėlė, kad ta veikla tęstųsi ir auktų. Iš tikrųjų, vežėjai, tai jie yra savo darbo fanatai ir aš manau, bet kuris iš mūsų vėl jis pradėtų nuo pradžių tą verslą ir judėtų į priekį. Juozas Pabrėža pristatė visuomenį svarbiausią savo gyvenimo darbą – 5 metus rengtą monografiją žemaičių kalbai ir rašybą. Autorius dar rengdama šį leidinį buvo sulaukęs kritikos strėlių, kad galbūt per drąsų tarmę pavadinti kalbą. Tačiau, pasak Juozo Pabrėžo, šioje monografijoje moksliškai rodoma, kad žemaičiai vis dėlto savo kalbą turi. Mokslininkas ir politikas Juozas Pabrėža pristatė visuomenį net 5 metų brandintą ir puoselėtą darbą – mokslinę monografiją žemaičių kalba ir rašybą. Šis leidinys ypatingas tuo, kad jis pirmasis toks išsamus mokslinis veikalas, įrodantis, jog žemaičių tarmę galima laikyti atskirą kalbą. Visų pirma, žemaičių kalba ypatingas skiras ir nuo bendrinės lietuvių kalbos, ir nuo viso kitų lietuvių kalbos tarmių. Kiek svarbus dalykas. Žemaičių kalba, to ar visus, kiekviena kalba būtinos, privalomas sudedamosis dalis, lygmenis arba gabalus, tokie ir 4 – fonetika, morfologija, sintaks ir leksika. Ir dar kas ypatinga svarbia, kad visus tus 4 gabalus žemaitė šiandien ir išlaikė tokių senesnių, archaiškų ypatybių, garsų, formų, konstrukcijų, ko šiandien nebėra. Mūsų lietuvių bendrinė kalba. Tiesa, nors knyga mokslinė, autorius sako, vengia sauso mokslinio stiliaus. Mat siekia, kad leidinys būtų įdomus ne tik siaurai akademikų bendruomeniai, bet ir plačiai visuomeniai. Aš stengiausi rašyti, kad nebūtų tik mokslinė akademinė ir kad ratektum tik siauram ratų mokslininkų. Aš stengiausi rašyti populiarią tau knygą, kad susidomėtum, kas tai ir žemaitė, kas tai ir žemaitė kalba, ne tik žemaitė, bet ir kiti žmonės. Ir aš mėslėjau, kad paėmis nebūtina kalbininks, tauknings ir rankas tikrai ras tokių svarbių mūsų lietuvybės žemaitės šaknų atgaivinimo ir prisiminimo. Leidinys susilaukė išties didelio dėmesio. Jo pristatymo susirinko tiek žmonių, kad salė buvo tiesiog sausakimša. Tarp susirinkusių pasveikinti autoriaus buvo ir daug žinomų veidų. Vienas jų televizijos laidų vedėja – etnomuzikologė Loreta Sungailienė. Gimusi ir vaikystę praleidusi Skuode moteris sako, kad unikali ne tik žemaičių kalba, bet ir patys žemaičiai, kurių nesupainiotum su jokio kito Lietuvos etnografinio regiono gyventojais. Turim labai stiprų tapatybės jausmą. Mes labai esame prisirišę prie savo žemės. Labai noriu priminti šitą ypatybę, nes
pats pavadinimas žemaičiai, tai ne nuo to, kad žemai mes kažkur esam, ne, taigi pas mus va štai kokios apylinkės apie platelius prie žemaičių kalvarijos, taigi kiek kalvų turim, mes kaip tik esam aukštumo, bet mes esam šios žemės žmonės, nuo žodžio žemė, mes esame prisirišę, mes esame stabilus, mes labai mylim savo žemę. Žemaičių kalba ir rašyba išleista 1200 egzempliorių tiražu. Juozas Pabrėža sustoti nežada ir ketina toliau tęsti žemaičių kalbos tyrinėjimus. Šiaulių miesto centrinėje aikštėje jau puošiama kalėdų eglė. Kaip ir pernai, jį karkasinė dabinama sidabro spalvos burbulais, žibančiomis girliandomis ir saulę primenančiomis šviečiančiomis dekoracijomis. Nors Šiaulių savivaldybės darbuotojai pagrindinės miesto eglės įžiebimo ceremoniją slepia po 9 užraktais ir komentuoja būsimą šventę nenori, miestiečiai jau spėjo pamatyti konstruojamą kalėdų eglę. Jau antrus metus iš eilės kalėdų eglė sužips prieš savivaldybės langus, mažajame skvere šalia saulės diskų fontano. Karkasinę žaliaskarę kaip ir pernai puošia ta pati įmonė iš Vilniaus, o jai talkina įmonės Šiaulių apželdinimas darbuotojai. Darbininkai prasitarė, kad ši eglė yra 15 metrų aukštų. Aukščio ją puošia maždaug 3 metrų viršūnė. Sukonstruoti ir papuošti karkasinę žaliaskarę ketinama per kelias dienas. Netrukus darbininkai puoš ir miesto centre esančius medžius. Šiemet jie turėtų sužibėti kur kas įspūdingiau negu ankstesniais metais. Šventiniams atributams skirta gana solidi suma. Eglės karkasas, jos papuošimas dekoracijomis ir kelio šviečiančios instaliacijos pėsčiųjų bulvare kainuos 36 tūkstančius eurų. Savivaldybės atstovai skelbė, kad net 5 tūkstančius eurų teko kloti miškų urėdijai už šias karkasinės eglės šakas. Tokia suma stebina, mat kasmet miškininkai prieš kūčias rengia akcijas ir šakas visiems norintiems dalyje nemokamai. Tęsiame toliau. Dar 10 tūkstančių atseikėta įmantrioms girliandoms, kuriomis bus padabinti aplink centrinę aikštę susodinti medžiai. Dar 40 tūkstančių eurų atriekta eglės įžiebimo ceremonijai, gruodžio 14 dieną numatytam prakartėlės atidarimui ir naujųjų fejerverkui. Pasak savivaldybės vadovų, miestas šventėms bus pasipuošęs gražiau negu pernai. Beje, nieko keisto, nes ir biudžetas pramogoms papurtytas kur kas labiau negu ankstesniais metais. Pagrindinės miesto eglės įžiebimo ceremonija planuojama gruodžio 2 dieną. Įprastai eglė būdavo įžiebima penktadienį, tačiau šiemet jie suspindės nedarbo dieną šeštadienį. Infostudijoje tai dar ne visos naujienos, tad ir toliau likite drauge, nuo aš dėkoju išdėmesį ir atsisveikinu iki rytojaus. Gražaus likusio vakaro ir iki pasimatymo rytoj įprastu laiku. Šalia Salduvės piliakalnio įsikūrusiame S-bare dienos pietus, romantiška vakarienė, asmeninės šventės, iš anksto užsakyti vakarėlį ar tiesiog puikus staptelėjimas, išgerti labai skanios kavos ir pasidžiaugti gamtos vaizdais. S-baras Aleksandrijos gatvė 3 prie Salduvės piliakalnio Šiauliuose. Puiki pasimatymų vieta nostalgiškais rudens vakarais. Policija tiria mislingą moterį žūti Mažeikiuose. Sekmadienio vakarą gavus informacijos apie Mažeikiuose Žemaitijos gatvėje šviesoforų reguliuojamoje pėsčiųjų perėjoje rastą 68 metų moters kūną, nedelsiant imtasi veiksmų galimai įvykusiam eismo įvykiui ištirti. Pradėta ieškoti iš jo pasišalinusio vairuotojo. Apie 2:30 nakties Mažeikiuose Ašvos gatvėje rastas galimai eismo įvykį sukėlęs automobilis BMW X5 bei sulaikytas 45 metų vairuotojas. Vyriškis buvo lengvai apgirtęs. Išanalizavus vaizdo stebėjimo kamerų užfiksuotą vaizdą sankryžoje, nustatyta, kad Mažeikiuose Žemaitijos gatvėje pėsčiųjų perėjoje negyva rasta moteris maždaug 10 sekundžių prieš į sankryžą įvažiuojant minėtam automobiliui nugriuvo ant važiuojamosios dalies. Įvykio aplinkybės ir moters mirties priežastis paaiškės iki teisminio tyrimo metu po valstybinės teismo medicinos tarnybos ekspertų išvados. Tavo naujienos tavo mieste. Miesto naujienos.lt. Kiekvienas einame savo keliu. Svarbiausia kelyje būti matomu. Net asilas žino, ko tam reikia.
Apsisekite atšvaitą, būkite matomi. Antradienį pasak sinoptikų galime sulaukti sniego. Naktis iš pirmadienio į antradienį debesuota, gnybtel šaltukas, termometro stulpelis nukris iki 2 laipsnių žemiau nulio, todėl ryto valandomis gali susidaryti plikledis. Antradienio dieną daugiausiai debesuota, tačiau galimi ir trumpi pragiedruliai. Pavakarė turėtų lengvai pasnyguriuoti, na o termometrai dieną rodys apie 2 laipsnių šilumos.